Ersten. Vienas, du. Trys ir keturi. Penki ir šeši. Septyni ir aštuoni. Ir vienas, du. Trys ir keturi. Penki ir šeši. Septyni ir aštuoni. Vienas ir du. Trys ir keturi. Penki, šeši. Septyni ir aštuoni. Vienas, du. Trys ir keturi. Penki, šeši. Ir septyni ir aštuoni. Vienas, du. Ir trys, keturi. Penki ir šeši. Septyni, aštuoni. Vienas, du. Ir trys. Penki ir šeši, septyni, aštuoni. Vienas, du, trys ir keturi. Penki, šeši, septyni, aštuoni. Vienas, du, trys ir keturi. Penki, šeši, septyni, aštuoni. Trečiais dienas šokame 32 skaičiavimus ir tuomet šokį pradedame nuo pradžių. Vienas, du, trys ir keturi, penki ir šeši, septyni ir aštuoni. Vienas, du, trys ir keturi, penki ir šeši, septyni, aštuoni. Vienas ir du, trys ir keturi, penki, šeši, septyni ir aštuoni. Vienas, du, trys ir keturi, penki, šeši ir septyni. Pradedame nuo pradžių. Vienas, du. Mas 2, 3, 4.